pats sau herojus. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, su jumis yra rubrika Pats sau herojus ir jos vedantieji sveikos gyvensenos treneriai Rasa Mončiunskaitė ir Alanas Zeranovas. Labas, Rasa. Sveikas, Alanai. Labai malonu tave matyti ir šiandien mes pagvildensim su Rasa labai įdomią temą, tai yra sportinis režimas. Sportas savaitės bėgyje, sportas dienos bėgyje, rytas, pietus, vakaras. Mėgėjiškas sportas, neprofesionalus, keli pasiūlymai iš Rasos. Taigi, Rasite, apie tavo įžvalgas. Mano įžvalgos. Tai kyla klausimas dažnai žmonėm, neseniai pradėjusiam sportuoti, kaip man greitai ir daug sportuoti. Ar vat iš karto imti ir sportuoti savaitę, ar po truputėlį ir kokiu būdu įtraukti į savo savaitės režimą. Pasiūlymas, jeigu norisi skaičių, tai būtų sportuoti, pavyzdžiui, nuo 2 iki 4, na gal 5 kartų per savaitę. Čia viskas priklauso nuo to, kiek buvo sportuota prieš tai, kaip seniai arba neseniai žmogus pradėjo tą daryti. Tai 2 būtų turbūt minimumas. 4-5 jau reikėtų ties tarybą ir sustoti, jeigu esi neprofesionalus sportininkas. Jeigu imsime kaip pavyzdį 5 dienas per savaitę, dar turėtumėm atskirti skirtingo tipo treniruotės. Siūlytina nesportuoti to paties kiekvieną dieną, nes organizmas pripranta prie krūvio, tai geriausia padalinti, pavyzdžiui, 3 dienas skirti jėgos treniruotėm, 2 šiek tiek intensyvesnėm treniruotėm, ištvermiai ir porą dienų aktyviam poilsiui. Tokiu būdu išdėliojus savaitės režimo galima pasiekti trokštamų rezultatų, kuriuos be abejo pirmiausia svarbu yra apsibrėžti. O jeigu neturite laiko, pavyzdžiui, valandos laiko per dieną, tai galite sportuoti po 10 minučių, pavyzdžiui, 3 kartus per dieną, 5 dienas per savaitę. Tokie variantai, kaip pavyzdys. O Alanai, gal tu kažką gali papasakoti plačiau apie tai, kaip dienos bėgė sportuoti arba rinkti sportą ryte per pietus ar vakare geriausia? Yra įvairūs paaiškinimai, yra mokslinės išvados, kada žmogus turėtų geriausias jam metas sportuoti, yra netgi įvairios mėnulio ar miego fazės, kuriomis galima remtis ir ten vadovauti, jomis yra sportuoti. Visgi pats svarbiausias dalykas yra tavo vidinis jausmas. Tu išreiški norą, o po to bandai. Jeigu tave veža, tu tame laikai ir lieki, jauti pokyčius rezultatus, tai įkvepia ir motyvuoja. Jeigu neveža, tai yra laikina. Ir tai gali būti tik tai tavo išvaistytas laikas ir emocinis nepastenkinimas bus neigiami rezultatai. Tai rytas, mano patirtis, nuostabus pokyčiai, labai daug žmonių tampa gerais atletais, jie susitvarko savo rutiną, jie susitvarko savo gyvenimą, mitybą, viską. Jie planuoja iš vakaro kitą rytą, kitą visą dieną, jie turi daugiau laiko vakarai su šeimom ir panašiai. Taigi, rytiniai sportininkai tikrai labai gerų turiu atsiliepimų, labai gerų patirčių, tačiau vėlgi tai yra tavo gyvenimo dalis, tu turi labai nemažai daug dalykų susiplanuoti, norėdamas sportuoti ryte, aš kalbu apie laiką 6-7 valandą ryto prieš darbą. Taip, kitas dalykas yra sportas per pietus. Taip, pietus yra vienas iš tų metų, kur chronobiologija, toks mokslas, įvardyja kaip fizinio aktyvumo, fizinio piko metas ir tuo metu, jeigu tu turi galimybę pasportuoti, tai tikrai gali sulaukti nemažų rezultatų, nes tai yra labai, labai stiprus tavo organizmo atsakas bus į tai, bet to tu jau būsi šiokio tokio dozę maisto pasipildęs ir tavo kūnas jau bus paruoštas tam sportui. Tai pietiniai, tokie pietų metų sportininkai tikrai turite galimybę nuostabu, jeigu yra galimybė pasportuoti per pietus. Ir automatiškai vakaras, tai vėlgi yra toks metas, kuomet yra daugiausia dėmesio, jisai matys susilaukiantis yra, tai tarp chronobiologijos mokslus vėlgi yra įvardyjamas kaip vienas iš pikinių laikų, tai yra tarp 5-6 valandos maždaug apie tą laiką, jeigu tu sportuoji, tu vėl gauni pakankamai stiprų rezonansą savo kūnui, bet to tu turi labai nemažą bagažą jau ir su mytyba, tu pasipildęs angliavandenių kiekis, energijos šaltiniai tavo. Ir jeigu tave tas laikas veža, jeigu tu esi patenkintas, jeigu tavo galva išsivalo, tu emociškai pasikrauni, energetiškai užsiturbini ir grįžti į namus visas patenkintas, spinduliuojantis, harmoningas, pavyzdžiui, būdamas, nuostabu, sportuok tada vakare. Tai realiai tavo noras, tavo jausmas, jeigu tu jauti, kad tu nori sportuoti vienu ar kitu metu, sportuok. Vėlgi, aš kalbu apie mėgėjišką, apie tą jausmą profesionalą, jie turi šiek tiek kitokias metodikas ir reikėtų kitaip temą vystyti. Tai iš tiesų, yra svarbu pasirinkti dienos bėgį, kada norite sportuoti, pasidėlioti į priekį savaitės režimą, kada sportuojas kuriom dienom ir imti savo sportinį krepšį ir keliauti į sporto sales. Tai priminsime, kad jūs klausytės rubrikos Pats sau herojus, taipogi atsiminkite, kad galite visuomet laidas žinių radijo svetainėje peržiūrėti dar kartelį žiniuradijas.lt ir MyHero bloge. Ačiū, kad klausėtės. Iki. Iki kitų kartų. Jūs klausotės žinių radijo.